Penktadienio infostudijoje matysite. Naktinės alkoholio prekybos užtvenkti neskubama. Kol vieni kaimai nyksta, kiti tuo tarpu klesti. Į raudonąją knygą įrašyti didieji apuokai puikiai adaptuojasi Šiaulių rajone. Labas vakaras, kviečiame susipažinti su penktadienio naujienomis. Naktinė alkoholio prekyba Šiauliuose vis dar klesti. Nors miesto valdžia priėmė sprendimą apriboti alkoholį Lyros gatvėje esančių pastatų komplekse, bet šiauliečiai stebisi, kad alkoholis ten naktimis vis dar parduodamas. Tarybos nariai nusprendė patikrinti miestiečių informaciją ir apsilankė viename iš barų naktį. Socialinėje erdvėje nerimsta šiauliečių aistros dėl naktinės alkoholio prekybos gerai žinomose miesto vietose. Taryba prieš mėnesį Liepos 4 dienos sprendimą apribojo alkoholio prekybą Lyros gatvėje esančiose baruose. Bet šiauliečiai atkreipė dėmesį, kad ne visi barai paiso valdžios sprendimo. Tad du tarybos nariai nusprendė informaciją patikrinti. Apsilankė vienoje iš įstaigų po vidurnakčio ne tik įsigijo alkoholio, bet dar ir gavo čekį. Užmygdė vaikus, sėdome į automobilį ir vykome į vietą pasižiūrėti, ar iš tikro šita socialiniuose tinkluose pateikta gyventojų informacija atitinka realybę. Na ir iš tikro radome po 12 valandos vieną įmonę vykdančią veiklą. Žiūrėjome į barą, na, pabandėme įsigyti alkoholio, štai turiu ir čekį, ir mums pavyko. Tarybos nariai aiškina, kad verslininkai raštiškai buvo informuoti apie priimtus sprendimus leisti prekiauti alkoholiu vartojant vietoje nuo 8 valandos ryto iki 22 valandos vakaro. Domas Griškevičius sako nesitikėjęs, kad problema dėl naktinės alkoholio prekybos minėtose vietose vis dar egzistuos net ir po priimtų tarybos sprendimų. Atvirai, na, jeigu ne ta diskusija socialiniuose tinkluose, tai aš šventai buvau įsitikinęs, kad mes šitą problemą jau esame išsprendę. Tačiau, na, ką parodė gyvenimas, kad vis dėlto yra įmonių, kurie vis dėlto vykdo tą veiklą, mano suvokimu, pažeidžiant įstatymus. Nieko nelaukdami, tarybos nariai iškvietė policiją. Pareigūnė surašė protokolą ir pradėjo tyrimą. Bus apklausimi liudytojai, pardavėjai. Jeigu pasitvirtins, kad alkoholis buvo parduodamas nesilaikant savivaldybės sprendimo, pardavėjai grėsė administracinė bauda iki 500 eurų. Jeigu pažeidimas padarytas ne pirmą kartą, bauda gali siekti ir daugiau. Tai buvo gautas iškvietimas ir šiuo metu yra pradėta administracinė nusižengimo bylos teisena. Po medžiagos surinkimo galėsime konstatuoti, yra pažeistas įstatymas. Jeigu tai bus, tai pardavėjai pažeidusim šį įstatymą mažmeninės prekybos pardavimo alkoholiu grėsia bauda nuo 200 iki 590 eurų. Apie įvykį, pasak Domo Griškevičios, buvo informuotos atsakingos institucijos. Alkoholio ir tabako kontrolės departamento atstovai kol kas negalėjo patikslinti informacijos, bet teigė, kad jeigu buvo įvykdytas pažeidimas, licenzijos turėtojas būtų baudžiamas piniginė bauda iki 500 eurų už pirmą kartą atliktus pažeidimus. Verslininkai atsisakė komentuoti situaciją telefonu ir paprašė siųsti klausimus raštu. 2019-ieji paskelbti vietovardžių metais, siekiant išsaugoti senųjų vietovardžių atminimą. Deja, statistika ir toliau išlieka negailestinga. Lietuvos kaimai bei vietovardžiai ir toliau nepaliaujamai nyksta. Visgi pasirodo, net ir esant tokiai situacijai, dar yra kaimų, kurie tarsi feniksas iš pelenų atgimsta naujam gyvenimui. Išskridom kaip paukščiai iš savo namų. Nebėr ten tėvelių, nei mūsų visų. Bet mintis tos greitos aplanko visus tėvelių kapus, mūsų vargus, ir sesę Stasę, ir brolį Joną, ir tą tėviškės namelį, mažą ir malonų. Šie gražus ir jausmingi žodžiai senos Bulėnų kaimo gyventojos Janinos Daujotienės eilės. Moteris savo pačios sukurtame eilėraštyje aprašo gimtąjį kaimą, kuris, kaip ir daugelis kitų nedidelių kaimelių Lietuvoje, nyksta. 2019 metai paskelbti vietovardžių metais, siekiant išsaugoti senųjų vietovardžių atminimą. Išnykusio kaimo jų nebesugražinsime, tačiau galime išsaugoti bent jau jo pavadinimą. O statistika dėja ir toliau išlieka negailestinga. Štai vien Kurtuvėnų apylinkėse šiuo metu kaimuose gyvena kone 5-6 kartus mažiau gyventojų nei prieš 100 metų.
o Gumbučių kaimas kaip vietovardis jau apskritai išnyko. Bulienų kaime, kai gyventojų surašymas buvo 1923 metais, tai gyvenė 176 žmonės, o dabar tik apie 30. Paskui Girniukų kaime gyvenė 55, o dabar tik tai apie 5 gyventojus gyvena. Na, Pašvinės kaime pačiam 127 gyventojai, o dabar apie 49. Vis dėlto Kurtuvėnuose galima pastebėti ir tam tikrą fenomeną. Nors didžioji dalis kaimų nyksta, esti ir tokių, kurie priešingai atgimsta naujam gyvenimui. O apie tai, kad kalbam, kad tie kaimai, sakykime, atsigauna, tai va čia ir kalbėsim apie Pašvinės kaimą, kur Pašvinės sodai ten kaip tik įsikūrė, ir apie dabar kitas kaimas yra Linartų, kur buvo kaimas ir baigė išnykti, bet Linartų sodai ten gelbė. Būtent Linartų kaimą kaip tam tikrą sėkmės fenomeną įvardyja ir ponė Zofija. Moteris gimusi Pašvinės kaime, kuris turėjęs itin glaudų kaiminystės ryšį su Linartais, pasakoja, jog kadaise čia buvusios vos 7 sodybos, kuriuose gyveno tik apie 20 gyventojų. Ir nors šiandien senųjų Linartų gyventojų jau nebėra, pats kaimas atgimsta ir klesti kolektyvinių sodų teritorijoje. Gyventojai čia ne tik, kad netrūksta, bet priešingai. Dėl itin patogios lokacijos vaizdingoje vietoje norinčių įkurti savo gyvenimą tik daugėja. Nuo kada buvo čia tas tarybiniais laikais, dar kada buvo tas kolektyvinių sodų, tas steigimo laikas, tai čia šita visam kaime įsteigtas yra kolektyvinis sodas. Ir tos sodybos, kurios buvo, kadangi jau tų gyventojų nebėra, tai ga vaikai iškeliavę į miestus dažniau gyventi arba šiaip kur kitur, tai ir tas sodybas pardavė žmonėms ir taip jau tos sodybos dabar įeina į kolektyvinio sodų teritoriją. Ir vietovė Linartai, ir pilna gyventojų, daug sodo gyventojų gyvena nuolat ir žiemą ir vasarą, taip kad kaimas tai tikrai neišnyks. Iki 1989 metų Lietuvoje iš sąrašų buvo išbraukta 5600 kaimų pavadinimų. Vietoj buvusių 25 tūkstančių, jų liko apie 19 tūkstančių. Nepriklausomoje Lietuvoje neliko ir dar kelių tūkstančių kaimo pavadinimų. Šiltų vandeniu galima naudotis nemokamai. Kaip tai padaryti? Šiauliečių įmonė vienintelį Lietuvoje, Pabaltyje ir Šiaurės Europoje gaminantis vandens šildytuvus pristato savo produkciją ir jos naudą žmogaus piniginiai. Bet šiltuoju metų laiku galima nemokamai naudoti šiltų vandenį, rodo Šiauliuose veikianti įmonė LST Group, kurie vienintelį Šiaurės Europoje gamina saulės vandens šildytuvus. Pasak įmonės direktoriaus, šildytuvai gaminami tam, kad padėtų žmonėms sutaupyti. Mes gaminame saulės vandens šildytuvus, pritaikytus Šiaurės Europos rinkai, tai ta prasme didesnio efektyvumo negu pietų valstybėms, kad gaminame. Ir mūsų pagrindinis yra gamybos tų saulės vandens šildytuvų pagrindinis tikslas, kad būtų atsiperkamumas 2-3 metai ir kad būtų daiktą galėtų kiekvienas šiek tiek turintis ant techninių žinių galėtų susimontuoti pats, ar tas pats sumontavimas nekainuotų labai brangiai. Saulės kolektorius veikia paprastai. Sukauptas šilumą specialus siurblys perduoda į vandens šildytuvą. Vasarą jame vanduo gali įkaisti net iki 100 laipsnių temperatūros, tačiau jei saulės nepakanka, iššildyti iki reikiamos temperatūros sistema ima naudoti papildomą energijos šaltinį. Šiltojo metų laiku, tai nuo kovo vidurio iki spalio vidurio, galime turėti karštą vandenį nemokamai, tai ta prasme nekainuoja nei elektra, nei kieto kuro nereikia šildytis, užtenka pas mus saulės, kad galėtumėm šito metų laiku turėti. Jeigu kartais, sakykim, lyja 2 savaites ar mūsų klimatų, bet dabar klimatas šiltėja, tai jeigu lyja, sakykim, 2 savaites, gali ten elektrinis stendas dašildyti, kiek ten reikia pakelti iki reikiamos temperatūros. Dažniausiai vandens šildytuvus žmonės įsigyja norėdami sutaupyti išaugusias sunaudojamos elektros išlaidas. Pradėjau galvoti apie įsigijimą, kai supratau, kad pas mane boileris suryja apie 40-50 eurų elektros, nes aš gaudavos vasarą už elektrą mokėdavau daugiau negu žiemą, nes vasarą atsikeli su šviesa, įnimėgot su šviesa, už elektrą moki daugiau. Tai pradėjau ieškoti kaltininko, jį radęs, pradėjau galvoti, kaip tai spręsti.
Daugelis skeptikų mano, kad saulės šildytuvai atsiperka tik šiltuose kraštuose, tačiau šią sistemą turintis Arūnas tikina sutaupantis iki 50 eurų per mėnesį. Žinau netiksliai, man gaunasi 40-50 eurų elektros per mėnesį. Tai būdavo tiek boileris, surydavo mano elektros, tiek aš dabar lygiai sutaupau. Saulės vandens šildytuvų kaina priklauso nuo name gyvenančių asmenų skaičius, tačiau sistema atsiperka jau per pirmus 3 naudojimosi metus. 4 asmenų šeimai įrenginys kainuoja 825 eurai, tai pagal paskaičiavimus atsiperkamumas yra 2-3 metai 4 asmenų šeimai. Jeigu 2 asmenų šeimai, tai kainuotų apie 550 eurų. Saulės šildytuvai gaminami specialiai Šiaurės Europos rinkai, tad nuo kovo iki spalio mėnesio taupyti naudojamo šildo vandens išlaidas visiškai manoma. Prie išnykimo ribos esantys bei į raudonąją knygą įrašyti didieji apuokai Šiaulių rajone peri ir puikiai adaptuojasi. Čia kiek vėliau šie didžiausi pelėdinės šeimos paukščiai bus paleisti į laisvę, kur turės prisitaikyti prie gyvenimo gamtoje. Miško glūdumoje Kelmės rajono Naisių kaime yra vieta, kurioje reti bei prie išnykimo ribos esantis gyvūnai adaptuojami, o kiek vėliau paleidžiami į laisvę. Kartu su Lietuvos zoologijos sodu bendradarbiaujantis reintrodukcijos specialistas Petras Adeikis teigia, kad jo globoje netrūksta ir ypatingai retų gyvūnų, kurie įrašyti ir į raudonąją knygą. Yra lūšis, yra didėja apuokai, tos, kuriuos veisiam ir paleidinėjam į laisvės. Nu, lūšių nebepaleidžiam, jau populiacija stabili, jau gyvybinga. Dabar tik didžiosius apuokus paleidžiam į laisvę. Šiaip tai yra dar jūrinis erelis, globojamas, nes išlaužtų sparnų. Danielė yra. Specialistas teigia, kad šie apuokai yra patys didžiausi paukščiai iš pelėdų. Jie taip pat yra ypatingai reti, o preliminariais duomenimis yra žinoma, kad šiuo metu jų yra apie 20 porų. Taip pat specialistas pabrėžė, kad apie šios paukščius žmonės susidaro labai įvairias nuomonės. Labai daug stereotipų apie didįjį apuoką yra. Pirmiausia, visi galvoja, kad didžiajam apuokui tai reikia kažkokių tai sengirių, 1000 metų nelesto miško, nieko panašaus. Didysis apuokas negyvena miške, kaip aš sakau, didysis apuokas miške gyvena negiliau negu 200 metrų. Tai tam, kad jis galėtų dieną pasislėpti dienoti nuo varninių visokių, nuo kitų plėšių paukščių. Ir kad galėtų perėti, irgi jisai perė, tai nelabai giliai miške. Šiuo metu ruošiamasi paleisti po adaptacijos 2 apuokus, kurie greitų metu turėtų išskristi į laisvę. Mačiems paukščiams naudojamas minkštasis paleidimo būdas, todėl paukščiai patys išskrenda, kada jiems panorėjus. Adaptacija, kadangi jau tiek metų tą veiklą užsiemam, dabar jau atsirado visos tos žinios, patirtis, tai dabar naudojam minkštąjį paleidimo būdą. Minkštasis paleidimo būdas, jisai ypatingas tuom, kad patį paukštį adaptuojam jau toj vietoj, kurioje bus paleidžiama, tai paukštis išvengia tos naujos vietos streso, jisai toj vietoj jau prabūna apie mėnesį, jis apsipranta su ta vieta ir paleidžiamas jau minkštuoju tuo būdu, tai atidaromas voljeras ir paukštis iškrenta tada, kada nori. Didysis apuokas užauga iki 2 kg, o patelės gali užaugti net iki 4 kg svorio. Atrodo pakankamai dideli bei nesunkiai pastebimi paukščiai, vis dėlto jie sugeba puikiai maskuotis bei neįsiskirti iš aplinkos. Vis tik specialistas teigia, kad jeigu šios apuokus žmonės pastebėtų, prašoma apie jų lokaciją pranešti specialistams. Pietų miegu bent kartą per savaitę mėgaujasi net 1/3 suaugusių lietuvių. Nors popiečio miegas dažniau simbolizuojamas su kūdikiais ir darželinukais, statistikos duomenys ir praeiviai atskleidžia visai ką kita. O kad dienos miegas naudingas sveikatai, su tuo sutinka ir gydytojas neurologas. Galbūt daugam netikėta, bet 1/3 lietuvių bent kartą per savaitę miega dienos metu. Spinter tyrimo atliktos apklausos duomenys rodo, kad ne 30% suaugusių gyventojų prisnūsta dienos metu mažiausiai kartą per savaitę, o 15% asmenų jo mėgaujasi bent kartą per mėnesį. Ta patvirtina ir mūsų kalbinti šiauliečiai. Į naktį mėgam, į dieną pamėgam, mėgam. Mėga 3. Sako sveika, tu biškį snūstelėm, nedaug, iki 20 minučių. Daugiau gydytojas patarė, kad per pietus neverta.
20 minučių snustelti. Pusė valandos daugiausiai dieną. Tai atkarčiais būna. Kaip gerai prisivalgau. Ar jaučiate, kad pietų miegas yra kokybiškesnis kartais negu naktinis miegas? Nu, jeigu nesimiegu naktį, taip, aišku. Kartais miegu. Ar tai labai dažnai, ar retai, kiek kartų per savaitę, ar mėnesį? Nu, visai. Bet esą ir tokių žmonių, kurie per pietus nemiega iš vis, arba tai daro labai retai. Ar miegat pietų miego? Ne. Niekada? Niekada. Labai retai kartais būna, kad tenka, bet labai retai. Kaip maždaug tas retai? Kartai savaitę, kartai mėnesį galbūt? Ne, kartai mėnesį gal. 50 metų kaip nemiegu, pietų miego. Mokslininkų vertinimu pusantros valandos miegas dieną prilygsta 8 valandų miegui naktį, tad jo metu žmogus tikrai gali atsipūsti ir atgauti jėgas. O kad kokybiškas miegas didina atsparumą ligoms, tikina ir gydytojas neurologas. Tas, kas miega kokybiškai, tas tikrai atsparesnis. Tas, kas miega pakankamą laiką, tas tikrai atsparesnis. Galbūt aš negalėčiau taip tiksliai atsakyti, ar būtinas tas pietų miegas. Bet kiek man tekia matyti gyvenime, yra žmonių, kuris sugeba ant stalo padėti galvai pamiegoti 15 minučių. Ir jis po to atsikelia aktyvus, žvalus ir taip toliau, sakydavo, daktarė, tai nekenkia, nekenkia. Pietų miego laiką taip pat reikėtų riboti, sako gydytojas Kestutis. Jis gali šiek tiek skirtis pagal individualaus žmogaus organizmą, tačiau svarbu, kad asmuo atsikeltų po greitojo miego fazės. Miego fazė, kuri per naktį miego yra fazės, jis susideda iš 4 lėtojo miego fazių ir 1 greitojo miego fazės. Tai miego fazė trunka skirtingai žmonėm, vieniem 60 minučių, kitiem maždaug 100 minučių. Tai vat, manau, tokios vienos fazės reikėtų, kad mes atsibustume po greitojo miego fazės. Tada mes judrus, aktyvus, protingi, nepavargstantis. Ir jeigu mus pakeltų anksčiau lėtojo miego fazėje, tai žmogus sako, nu ne ant tos kojas atsistojau. Miegant svarbiausia ne kiekybė, o kokybė. Tad esant galimybė ir poreikiui pokyčių miegu, nors ir trumpu, mėgaukitės drąsiai, kaip tai daro trečdalis suaugusių lietuvių. Toliau kriminalai, sportas bei sinoptikų prognozės. Linkiu gražaus ir turiningo savaitgalio iki pasimatymo kitą savaitę. Rugpjūčio 7-ąją apie 14 valandą Telšių rajono Luokės seniūnijoje namuose priklausančius 47 metų vyrui rasti ir 104 galimai šaunamieji ginklai. Taip pat rasti ir 56 šoviniai bei 11 šovinių tūtelių. Vyras leidimo laikyti šaunamuosius ginklus neturi. Pradėtas ikiteisminis tyrimas pagal Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 253 straipsnį. Gintra universiteto moterų futbolo komanda pergalingai pradėjo UEFA čempionų lygos atrankos turnyrą. Alytaus stadione šiaulietės rezultatu 1-0 įveikė Maltos čempionę Birkir Karo komandą. Dar rungtynių pradžioje sužaidus nepilnas 2 minutes pirmąjį savo įvartį pelnė Izadora Freitas. Nors sudėtingame žaidime daugiau įvarčių įmušti nepavyko, šiaulietė šventė pergalę, kuri garantavo pirmuosius 3 taškus atrankos grupėje. Ar žinote, kodėl verta naudotis e-būstas programėlę? Su šia programėlė galėsite patogiai apmokėti sąskaitas, rasite savo sąskaitų istoriją, žinosite, kiek jūsų namas turi kaupiamųjų lėšų, galėsite patogiai fiksuoti ir registruoti gedimus name. E-būstas programėlė padės jums stebėti darbų atlikimo statusą, taip pat galėsite balsuoti, dalyvauti apklausose ir neleisite savo būsto klausimų už jus nuspręsti kaimynams. Su e-būstas programėlė matysite visas su namu susijusias naujienas. Kokie yra svarbus įvykiai, planuojami darbai, valymo grafikai. Turėdami e-būstas programėlę gausite naudingus pasiūlymus. Akcijos, nuolaidos prekiams ir paslaugoms tik e-būstas klientams. Valdykite savo būstą išmaniai. Savaitgalį sulauksime šiek tiek šiltesnių orų. Ateinančią naktį vyraus debesuoti su pragiedruliais orai, tačiau kritulių tikimybė labai nedidelė. Šiaurės vakarų krypties vėjas sieks 1-3 metrus per sekundę, o temperatūra laikysis apie 12-14 laipsnių šilumos. Šeštadienio rytą daug kur subolos rūkas. Dangus bus apniukęs, tačiau lietaus sulaukti neturėtume. Termometro stulpelį sieks apie 18-20 laipsnių šilumos. Už šiaurės vakarų pietryčių krypties vėjas.
Naktį šeštadienį į sekmadienį debesis pamažu prasisklaidys. Prognozuojama plius 14, plius 16 laipsnių temperatūra. Kritulių nenumatoma. Pūs pietinių krypčių vėjas, kuris sieks 3-5 metrus per sekundę. Sekmadienio dieną sulauksime saulėtų orų. Dangus bus giedras, o lietaus tikimybė labai menka. Termometro stulpelį pakils iki plus 21, plus 23 laipsnių temperatūros. Pūs 5-7 metrų per sekundę vakarų pietvakarių krypties vėjas.